Tai čia toks yra įdomus dalykas, iš tikrųjų, ta arogancija ir labai sunku tai pačiam pastebėti. Ir aš esu tikra, kad tikrai mes visi kažkuriais momentais, kažkuriuose situacijose savo gyvenime būname arogantiški. Ir mes patys to nežinom. Mes ne kažkaip ten labai stipriai ten aš čia geriausias, ne tokiais kažkokiais pasakymais, bet gal sutinki kažkokį žmogų, kuris ten neturi visiškai žinių ir nusišnekėjo, kad tu jau jauti truputį aukščiau. Jau čia yra arogancija, kad jautiesi truputį aukščiau. O žmonės, pavyzdžiui, kurie praktikuoja, labai čia dažnas dalykas, žmonės, kurie praktikuoja, tai jau jaučiasi aukščiau už tos, kurie nepraktikuoja. Tai čia labai, labai greitai, čia nuo pat pirmųjų dienų žmonės įgauna šitą dalyką, kad jie yra aukščiau. Galbūt jūs atpažįstate šitą bruožą savyje. Galbūt jūs jį matote kitose ir nesinori prisipažinti, kad tas bruožas yra ir manyje. Nesvarbu, kaip jisai pasireiškia jūsų gyvenime. Reikia jį pasižiūrėti ir pasižiūrėti, kas čia iš tikrųjų vyksta. Iš kur tas aš, kas ten nori vadovauti, kas ten siekia kažkokio tai pasiaukštinimu, ar kažkai įsiskaudina, jeigu aplinkiniai nepripažįsta. Svarbiausias klausimas už, kas aš esu. Ne tai, kad paskaityti knygoje, ką kiti rašo, bet pačiam įsiaiškinti, kas aš esu. Tas klausimas atveda į tokią vietą, kur nebėra nei žodžių, nebėra nei idėjų. Yra tiesiog buvimas. Buvimas. Čia ir dabar. Būtis. Tyla. Ir toje tyloje nėra jokių pasiaukštinimų ir jokių pasižeminimų. Yra ramybė. Yra tai, ko visi ieško. Visi ieško laimės, visi ieško jaustis patogiai, jaustis gerai savyje, savoje aplinkoje, savo kūne. Bet kai mes šito ieškom, mes nežinom, kur to ieškot, todėl ir bandom pakeisti aplinką, pakeisti kitus, kažkaip tai atkreipti dėmesį į save, nes nuo to priklauso mūsų gerumas, mums reikalingas tas priėmimas, ta kitų meilė, kitų pripažinimas. Žinot, yra netgi tas, gal kažkoks nemokslinis tyrimas padarytas apie tai, kad turtingų tėvų vaikai dažniausiai irgi yra turtingi. Kodėl? Tu gali sakyti, nes paveldėjo, ne? Ne, jeigu juos išleidžia, va, davė 1000 eurų, sako, dabar viskas, su 18 metų, eik vaikė. Ir jie iš to 1000 padaro 10 ir 100 tūkstančių ir milijonus. Kodėl? Nes jie neturi nesėkmės patirties. Jie nesuvokia, kad jiem gali nepavykti. Suprantat, koks stiprus protas ir įsitikinimas. Bet didžioji dalis žmonių tai galvoja kaip kažką pradėdami. O jeigu nepavyks? Ir tada jie eina iš baimės. O šitie eina iš drąsos, ta prasme, negali nepavykti, nu negali, tiesiog, aš neturiu tokios patirties, aš visą gyvenimą viską gavau, kaip dabar negausiu. Ir tas duoda labai gerą impulsą pradžiai ir visam keliui. Ne? Visai nebejoti ir kada tai nueinama jau į aroganciją, kai žmogus visai niekuo nebejoja to, ko jis nori, tą, ką jis žino, jokios abejonės. Žinot, kai kartais klientai sako, aš noriu labiau pasitikėti savim, noriu pasitikėti 100% savim. Savim pasitiki 100%, tik tai visiškas kvailys. Ta prasme, tu negali pasitikėti 100% savim, jeigu tu niekuo nebejoji, o dar jeigu tas, bet visi kiti tai durneliai aplinkui,
Nu, sveikinu, va čia jau reikėtų į veidrodį pasižiūrėti. Bet kokioj situacijoje budizme yra tas būdas pažvelgti į vidų, pažiūrėti save. Jeigu aš bendrauju su žmogumi, jeigu ten aš esu kažkokios firmos direktorius ir kaip aš kalbu, pavyzdžiui, su tos firmos valytoja. Pasižiūrėt, koks, gal aš ir pats negalvoju, kad netgi sąmoningai gal aš negalvoju, kad aš čia aukščiau už ją. Bet mano stovėsena, mano kalbėsena, jau daug net man pačiam, aš net nežinau sąmoningai, kad aš jaučiuosi aukščiau už ją. Bet mano viduje kažkas jau jaučiasi, kad aš esu aukščiau už ją. Tai tokių dalykų mes visi turim ir tiesiog reikia stebėti tokiuose situacijose save. Stebėti, kad kaip pasireiškia tas ir tada, jeigu pamatai, jeigu tu jau pamatai tą aroganciją, tai jau tada lengviau jau išeiti iš to. Tiesiog lengviau ir man atrodo, užtenka pamatyti. Ir vėl gal paskui vėl sugrįši ir pamatysi vėl antrą, trečią kartą, bet jau tas pamatymas jau yra kaip ir išėjimas iš jos. Tu nebūsi vėl, nes nieks nenori būti iš tikrųjų arogantišku, čia nieks nenori, čia nėra, ten gali būti, pavyzdžiui, aš piktas žmogus, kai net ir dar nieko, ar ten kažkoks, bet arogantiškas, čia nieks nenori tokio būti. Kai užduodam tą klausimą, kas aš esu, pirmiausia iškyla etiketės pavadinimai. Aš Ilona. Aš moteris. Aš žmona, aš dukra. Ir visokios tapatybės, visokie bruožai, vaizdiniai, įsitikinimai, mintys, jausmai. Bet kai giliau pasižiūri, ar tu esi vaizdinys, paveiksliukas, mintis, ar pojūtis, ar tu visą tai matai? Nes jeigu tu tai matai, tai nėra tu, tai nėra kas tu esi, tu tai matai, kaip matai ranką. Esmė yra rasti tą vietą viduje, iš kurios tu žiūri į aplinką, iš kurios tu matai. Ir tuos vaizdinius, ir mintis, ir pojūčius, ir spalvas, ir garsas. Ir toje vietoje jau nebėra etikečių. Tai nėra jokio statuso, jokio pasiekimo, jokio praradimo. Tai yra labai paprastas ir pažįstamas dalykas. Nes tai visą laiką yra. Yra čia ir dabar. Niekur kitur. Už tų visų minčių, už tų pojūčių, už tų norų ir siekių yra būtis. Pačio budizmo pagrindinis mokymas yra nuolankumas. Kad ir nuolankumas visoms gyvoms būtybėms, ne tik žmonėms, bet bet kam ir vabalui gali nusilenkti ir bet ką yra nuolankumas. Tai kadangi turi tokią budizmas labai aiškia tą kryptį nuolankumo, tai ta arogancija nėra taip lengvai kaip paplitusi, taip daug paplitusi tarp budistų. Bet būna kartais, būna praktikoje, pavyzdžiui, žmonės, kai kurie žmonės, kurie vienuoliai, pavyzdžiui, kurie daug praktikuoja ir tada kažkokiu turi patirčių, ir galvoja, kad jau kažką pasiekė. Ir tada būna, tokių žmonių būna, kai sutinki, kad jauti, kad jisai galvoja, kad jo praktika yra geriau ir jis kažką pasiekė, tai tokių vienuolių galima sutikti, bet vėliau ar anksčiau jie ilgai šitos būsenos neišlaiko, nes vėliau ar anksčiau susidara su situacija, kai tai sugrūna ir to labiau, kad vis tiek tai yra vienuoliai, kurie praktikuoja, vis tiek praktikuoja nuolankumą ir ta, kad ir kokia ten būtų patirtis ir galvotų, kad jisai galvotų, kad aukščiau už viską, bet vis tiek pamatys, kad tai, kad tai nėra. Tai neišbūs, vienuoliai ilgai neišbūna toje arogancijoje, net jeigu ir patiria kurį laiką. Pats protas, savaime suprantat, kaip mašina.
ar mašina savaime yra gerai ar blogai. Kur tu su ja važiuosi? Geresnis pavyzdys apie peilį. Su peiliu gali papjauti ir žmogų, ir gyvūną. Su peiliu gali atsipjauti duonos, gali išgyventi turėdamas peilį. Tai nėra pats savaime mūsų protas kaip peilis. Jis gali mus papjauti, o gali mus maitinti. Ne? Ir va šiuo atveju apie tą kalbant pasitikėjimą savim, aš savim abejoju ir atsiremiu į faktus, kurie man sako, kad viskas su manim yra gerai. Iš kitos pusės, jeigu aš visai nebejoju ir mano protas va toks, kur taip su manim yra viskas gerai ir aš einu per pasaulį, taip kaip neklystantis. Nu, bet trūksta, kad tik vandeniu eiti pradėčiau. Ne? Tada jau tas protas, man tai kaip ir gerai, nes aš nesuprantu, čia kaip tas bairis, žinot, durnas nežino, kad jis durnas. Prasme, jam gerai, kitiems sunkiau. Tai čia lygiai tas pats, arogantiškam tai neblogai. Bet kai pradeda po truputėlį skanuoti, aplinka savo sako, aš draugų neturiu. Kažin, kodėl aš draugų neturiu. Per šitai labai dažnai pradeda suvokti savo visažiniškumą. Tokį. Ir kartais tikrai žmonės labai pasikeičia. Per tai, kad aplink juos nėra artimų žmonių. Iš kitos pusės pati arogancija kaip savybė gali būti ir narcisizmo, ir psichopatijos požymis. Tokia labai plati gal ta savybė. Paprastai galvojam, kad aš esu kūnas. Nes tas kūnas yra visą laiką čia. Aš esu kūnas. Bet kūnas yra gamtos dalis. Tai yra sudarytas iš ląstelių, visokių sistemų, smegenys, raumenys, oda. Nei viena iš tų dalių nesi tu. Kūnas yra tai, kuo mes vadiname pojūčiais. Yra pojūčiai. Ar atsimerkus, ar užsimerkus, jaučiasi pojūčiai. Ir dabar pasakyti, kad aš esu kūnas, aš paklausiau, kuris pojūtis. Ir galvoju, čia kažkur, kuris pojūtis yra tas aš. Kai pradedi žiūrėti, atsiveria visai kitas vaizdas. Aš nesu pasaulio kūrėja. Nesu ta, kuri komanduoja gyvenimui ar dievui ar gamtai, kaip elgtis, kas turi atsitikti. Aš esu tai, kas vyksta. Šitas kūnas yra, kas vyksta. Protas yra, kas vyksta. Mintys ateina ir praeina pačius. Taip atrodo, kad aš esu galvotojas. Bet kai pradedi žiūrėti, kur tas galvotas, užduodi šitą klausimą, o kas galvoja? Ir stebi, kas ten šneka. Ar yra kažkoks šnekėtojas galvoja, kuris pasakoja? Ar yra tiesiog mintys, sekančios vieną kitą, pačios ateina, pačios išeina. Ir viena iš tų minčių sako, mano, čia mano protas, čia aš galvoju. Čia mano kūnas, čia aš ir mano gyvenimas. Bet kas tenai sako, kad yra kažkas mano? Kas tenai savininkas viso to? Pavyzdžiui, būna kartais kažkokie tai tampa žmonės mokytojais, nu, vienuoliai taip pat irgi gali mokytis ir labai turi labai, labai daug pasekėjų.
Ir ten visi pasiekėjai, ten vos ne ant rankų nešiojo, koks tu nuostabus, koks tu geriausias mokytas. Koks... Tai tada tie vienuoliai, nors ir kokie išmintingi jie būtų, ir kokios gilios praktikos jie būtų, labai dažnai patiki tuo, kad jie super ten kažkokie išskirtiniai ir kažkokie, ir jie patiki tuo, ta pastebima arogancija būna pas tokius mokytojus, ir net ir budistus, ir vienuolius būna pastebima tokia arogancija. Galiu paklausti, o koks savityros tikslas, kam tai reikalinga? Ir jeigu tai nešaukia, jeigu tai nekviečia, tai ir nereikalinga. Nereikia čia aiškintis. Bet jeigu jau tas klausimas gyvas, jeigu jis jau atėjo, jisai nenurims tol, kol nebus atsakyta. Visa esmė yra rasti ramybę. Rasti tai, kas savyje, nustot kariauti su to, kas vyksta, nes į tą karą su to, kas vyksta, eina labai daug energijos. Ir tai trukdo jaustis laisvai, trukdo jaustis patenkinti. Nes visą laiką atrodo, kad kažko trūksta, arba kažko per daug, kažkas patinka, kažkas nepatinka, kažkas turi būti kitaip. Ir iš mano bokšto, žiūrint, gyvenimą atrodo, kad aš turiu jį sutaisyti, nes jisai neveikia. Bet visa tai tiesiog trukdo būt savimi, trukdo atsipalaiduoti, trukdo gyvenimo džiaugsmui ir atvirumui. Mes, kai buvo maži vaikai, mums buvo pasakyta tavo vardas toks ir dabar eik ir siek, eik ir kalk savo laimę, tu esi savo laimės kalvis, tu esi savo likimo kalvis, tavo darbas yra tvarkyti savo gyvenimą taip, kaip tu nori. Niekas nesakė, kad gyvenimas vyksta pats, kad tu esi neatsiejama jo dalis ir kad tau nereikia gyvenimo taisyti, jisai tiesiog vyksta. Bet kai mes buvom vaikai, mes išmokom tą puikavimusi, puikybę, rungtyniavimą, lenktyniavimą, kas geresnis, kas gražesnis. Kam čia mokytoja daugiau šypsosi. Ir iš to buvo stiprinamas tas ego, kuris irgi yra gyvenimo dalis. Nieko esu į to blogo nėra. Bet jeigu tas ego yra priimtas labai rimtai ir jisai turi visur nugalėti. Arba jeigu jisai žemina kitus, tai nėra lengva su tuo gyventi. Ta arogancija iš tikrųjų nėra nei blogai, nei gerai. Kaip ir viskas budizme, nėra nei gerai, nei blogai. Nėra. Tiesiog tai yra. Bet kodėl tai iškyla? Tai iškyla todėl, kad mes turim neišmanimą. Tas yra neišmanimas apie šitą pasaulį. Kaip čia taip galima paprastai pasakyti, neišmanimas apie pasaulį. Visų pirma, tai, kad mes esam visi tarpusavėje ir ne tik žmonės, bet viskas tarpusavėje yra labai susiję. Tai yra viskas susiję. Tu nesi vienas atskiras. Kažkoks tai atskira dalelė, kažkokia išskirtinė atskira šioje visatoje, visiškai išskirtinė ypatingoji kažkokia dalelė. Tu nesi toksai. Tu esi susijęs su visom ir koks tu esi dabar toks, labai daug kas įdėjo pastangų į tai, kad tu būtum toks, koks tu esi. Tai nėra tavo nuopilnai vien tik. Kažkiek gal yra tavo nuopilnai, bet dauguma iš tikrųjų nėra net tavo nuopilnai. Tai buvo susiklosti labai daug kas pastangų įdėjo ir ne tik žmonės įdėjo į tai pastangų. Tai visų pirma, žiūrėti iš tos pusės. Tai jeigu žiūri iš tos pusės, tai negalvoji, tada tikrai negalvoji, kad aš tik tai čia viską pasiekiau. O kitas dalykas, kad budizme dar yra tas mokymas, kad toks aš, kažkoks tai, koks tas konstruktas, kurį mes susikūrėm, aš, tai irgi net nėra. Tai yra iliuzija. Toks aš, kaip mes galvojam, aš, čia mano kūnas, mano mąstymas, taip, kūnas yra, bet čia yra tik tai keturi elementai.
Tai yra keturi elementai. Atėjo iš keturių elementų ir vėl išeis į keturis elementus ir viskas aplinkui taip yra. O mano mąstymas irgi net nėra mano. Tai tas aš, ką mes laikome aš, tai yra didžiausias mūsų neišmanimas. Tai dėl to, kad turime, šitos neišmanimus, dėl to atsiranda toks dalykas kaip arogancija. Mes tiesiog nesuprantam nei iš to pasaulio, nei kaip viskas yra susiję ir nesuprantam dar kito dalyko, kaip viskas yra laikina. Projektą iš dalies finansuoja Medijų rėmimo fondas.